Treneri, sunki rungtynių pradžia. Ar turėjo tam įtakos labai ankstyvas rungtynių starto laikas? Čia būtų bet koks, kaip sakysim, pasiteisinimas. Laikas buvo abiem komandom vienodas, taip kad čia nemanau, kad galėjo turėti kažkokią tai įtaką. Tiesiog blogai sužaidėm ir tiek. Džemaras Diksas praeitose rungtynėse patyrė čiurnos traumą. Ar jo negebėjimas žaisti pilna jėga buvo vienas iš esminių faktorių šių rungtynių eigai? Čia tamsta jau arčiau tiesos pasakė. Nes jis nesportavo tas dienas, nuo praeitų rungtynės nesportavo, jis čia tik tai sutaipavo ir išleido žaisti. Taip, jis yra pagrindinis žaidėjas ir nuo jo veiksmų priklauso visos komandos judėjimas ir žaidimas. Taip kad aš manau, turėjo nemažą įtaką. Sėkmingai pristabdė atvaržovų pagrindinį ginklą, jų tolimus metimus, tačiau šiandien labai gerai sužaidė Kėdainių priekinė linija. Kas lėmė ar netikėtumo faktorius, ar sėkmės faktorius Kėdainių žaidime? Ar... Ne, sėkmė, aišku, yra Kėdainių komanda lydi, nes jie tikrai žaidžia tokį energingą, takuojantį krepšinį, viskas gerai, jie taip ir sužaidė. Mes tiesiog žinojom, kur yra jų jėga ir stengiamės tą padaryti, kad taip neatsitiktų. Tai pavyko vieną dalyką sudaryti ir sakėm, kad bus mūsų klaida, jeigu sumes dar ir iš pokrepšio. Tai reikia pasakyti, kad reikia prisimti ir mums. Kaltė, kad mes galvojom, kad nei mes iš toliau dideli ir taip toliau. Kol kas namų rungtynėse rezultatyvumo vidurkis 88, išvykos rungtynėse 72 taškai per rungtynės. Kokios gali būti to priežastys ir kaip galima spręsti tą problemą? Čia mūsų komandos. Taip. Gal daugiau tokio nusiteikimu, ar namuose būna didesnės emocijos iš savų žiūrovų, tai būna daug geresnė nuotaika. Aš visą laiką sakiau, kad reikia... Čia yra žaidimas, čia yra, mes sakom treneriai, juodai dirbti gynyboje dar kartais, vis tiek čia yra žaidimas, turi būti emocijos, turi būti toks polėkis, turi būti žaidimas dėl žiūrovų, netikėti sprendimai, taip kad tas nuotaikos vyravimas, kokia nuotaika vyrauja, tai panašiai toks ir vyksta žaidimas, tai galvoju, kad išvykoje reikėtų geresnės nuotaikos išėti aikštelį.